kad tokios nelaimės nepasikartotų. Be abejo, tai ši tragedija buvo daugelio priežasčių mišinys. Ir tragedijos visada įvyksta netikėtai, nors yra ir objektyvių ir subjektyvių tam priežasčių. Ir todėl tas tyrimas, kuris vyksta, yra labai svarbus, kad visos pamokos būtų išmoktos, kad visi rezultatai būtų aiškus, kiek daug susidėjo sudedamųjų ir kiek daug buvo padaryta klaidų. Ir be abejo, kiekviena šalis turi daryti savo išvadas, savo pamokas, pirmiausia, griežtinant statybų priežiūrą, jų saugumą, ypač užtikrindant žmonėms tokį saugumą, be jokios abejonės visų kontroliuojančių institucijų darbo kokybę. Taigi priežasčių daug ir išvadų reikia daryti labai daug. Tai kokių nors strateginės klausimus, pavyzdžiui, Rail Baltic gal kalbėti? Taip, be jokios abejonės. Kalbėjome apie visus klausimus svarbius dvišaliams santykiams. Tai yra energetiniai projektai, nes gavome labai daug numatytą naujoje finansinėje europinėje perspektyvoje pinigų. Yra 15 projektų visoms Baltijos šalims. Taip, kalbėjome apie jungtis, tarp Latvijos, Estijos ir Lietuvos, elektrinės jungtis, kalbėjome dujinės jungtis, taip pat kalbėjome apie be jokios abejonės Rail Baltic procesus, taigi labai daug turime klausimų, gerai sutarėme su prezidentu, tikimės tokio sutarimo ir iš naujosios premjerės. Žinome, kad mūsų visi trys premjerai iš Baltijos šalių susitiks labai greitai, vasario pradžioje, taigi manau, kad dirbame ir esame draugiškoje valstybėje ir tai bus ir toliau. I hope everything will be in line with expectations and